NKL Viking Loto gražiausių savaitės epizodų dešimtuką pradedame su Sūduvos Mantingos ataka, kurioje į priekį pabėgęs Rokas Stankevičius vieną ranką grūda kamuolį į krepšį. Devintoje vietoje liko Tomo Delininkaičio ir Kalilo Tomaso kombinacija pozicinėje atakoje, pasibaigusi lanką drebinančių amerikiečio dėjimu. Aštuntoje vietoje atsidūrė Šarūnas Beniušis, kuris pašoko lyg mestų į krepšį, tačiau savo ilgomis rankomis sugebėjo sugrūsti kamuolį iš viršaus. Septintoje vietoje sveikiname su Šilutės puolėju Mykolu Dieniniu, kuris lyg tinklinėje galingų blokų gesino varžovo bandymą pasižymėti. Šeštoje pozicijoje dar sykį matome Sūduvos Mantingos atstovą Roką Stankevičių, kurio dėjimo šį kartą nesustabdo ir oponento pražanga. Penketuką pradeda Jonavos ekipos centras Kalilas Tomasas, kuris namų arenoje smaginasi po savo triuškinančio dėjimo. Ketvirtoje vietoje sutinkame Modestą Žaunieriūną, kuris rezultatyviausiose karjeros rungtynėse tritaškių išplėšė pergalę Žerūnui atletui. Trečioje pozicijoje sutinkame dar vieną pergalingą metimą. Joniškio delikatesas lemiamai atakai turėjo vos 4 sekundes, tačiau ilgas perdavimas pasiekė Žilviną Petraitį, o šis savo gimtojo miesto komandai padovanojo pergalę. Antrą vietą užėmęs Mykolas Dieninis pristato fantastišką bloką, kuriuo puolėjas savo varžovo išvijo iš baudos aikštelės. Patį gražiausią savaitės epizodą užfiksavo Šilutės puolėjas Ernestas Sederevičius. Atletas atsidūrė po krepšiu ir taip stipriai pašoko, kad jo triuškinančio dėjimo nesustabdė net kontaktas su varžovu ir pražanga. Alnikas Polinas, jo, saldainiukas ir gytis.